kokia yra mūsų tautinė gėlė. Šeštadienio rytais draugai eidavo į lietuvių mokyklą. Aš žaidžiau beisbolą. Jis sako, Ingrida, bet ten visi pinigai. Čia neturi būti politikų, neturi būti prezidentų. Turi būti kultūros veikiai. Pypkės dūmai. Nors šiandien nelabai diena užtraukti dūmą, bet vis tiek pagros. Stop juosta šeštadienį 19 val. Per LRT+.